O štai va šitam gėlyne yra paslėpti net 3 dangčiai nuo nuotekų sistemų. Taip lyg ir nepasakytum, ar ne? Tai tuo mes papasakosim, ką mes siūlom daryti su dangčiais, kuriuos norite paslėpti savo kieme ir ką, kas gerai padaryta čia. Gal pradžiai pradėkime nuo susipažinimo. Aš esu Lina iš www.geltonas.lt. Toje svetainėje, kaip ir šitam YouTube kanale, mes dalinamės įvairiausiais patarimais, kaip gražiai susikurti savo aplinką ir kaip padaryti, kad kažkaip paprasčiau būtų prisižiūrėti. O čia yra Lina. Labas, Lina. Sveika. Tai va, vėlgi mes abi dvi Linos, jau ne vieną mes esam video kartu nufilmavę. Lina Puodžiūtė yra kraštovaizdžio architektė ir ji šiandieną pasiūlys vieną tokį labai paprastą ir fainą sprendimą. Ką gi daryti, kai sklype turit, nu, dažnai net ne vieną šulinio dangtį, kurį norisi paslėpti. Ir dažniausiai jie būna reprezentacinėje zonoje. Kaip tyčia. Natūralu, nes ten būna įvažiavimas, kaip tik, aišku, jis labai gerai matosi, bet ir čia geriausia vieta paprastai būna išsirupti visus tos dalykus. Taip. Bet kokius dangtis, nepriklausomai nuo dydžio, jisai pakankamai gerai matosi dangoje. Tai ta prasme, netgi jeigu ir į trinkeles mes įmantuosim dangčius, mes juos fiziškai matysim. Kitas dalykas, palikti juos vėjoje yra labai neracionalu, todėl kad bus labai sudėtinga aplink juos apipjauti, ypatingai jeigu dangtis yra iškilęs, jis yra, pavyzdžiui, didesnis. Ir vėlgi, mes turim tą pačią problemą, jie labai gerai matosi, kadangi vėjai, jinai yra pakankamai žemas objektas ir mum jų neuždengia. Sąlyga dažniausia dangčiam yra uždengti, o ne juos išryškinti. Tai vien dėl to yra siūlomas iš tikrųjų sprendimas jungti juos į želdyną, į gėlyną, į kažkokią dekoratyvinę zoną. Iš esmės, jeigu mes tik tai galim, tai ten, kur yra tie dangčiai, pasiplanuojam, kad būtų augalų, kad jie paskęstų augaluose. Taip, kad jų nesimatytų bent jau iš tos pusės, kur mes dažniausia atvykstame į kiemą, nes, na, kaip taisyklėje būna dažnai labai reprezentacinėje zonoje, retesniais atvejais, bet irgi man teko susidurti, kai būna tokiose vietose, kur yra netoli terasa, irgi problematiška vieta, nes kiekvieną kartą išėjęs į terasą, tu matai šulinių dangčius, tai nėra iš tikrųjų labai smagus objektas, kurį tiesiog galbūt ir nereiktų žiūrėti. Gerai, gal mes į video pabaigą paliksim klausimą, kaip gyvūna, kad pelargonijų pastato kokį nors vazoną ant šulinio dangčio. Gerai, bet dabar perinam pasižiūrėti, kas yra čia. Tai čia, būtent priekiniame plane, daugiausia yra panaudotos daugiametės gėlės ir siauralapiai žolynai. Galime pradėti nuo visiškai priekinio plano, tokio, sakyčiau, pakankamai klasikinio augalo, tai yra alūnė. Veislė yra Georgia Peach. Jinai, kaip mato, turi labai gražią rausvą spalvą. Jos puikiai derinasi su sorom, kurios yra čia, matot, jų irgi galiukai yra šiek tiek rausvi. Ir, aišku, po truputį visas vaizdas kyla tam, kad uždengti pakankamai didelį dangtį, kuris yra toje vietoje. Lina, gal tu gali mum jį parodyti? Atsargiai, nenugriuk. Taip, štai dangtis yra štai ten. Jo. Nesimato. Nesimato. Tai tikslas ir buvo toksai, kad po truputėlį visa ta augalų linija kiltų tam, kad fiziškai mes negalėtumėm jo matyti. Tam buvo panaudoti gojiniai šalavijai ir šluotsmilgė Goltau veislė. Taip pat mes galime matyti kraujažolės, galime matyti dar po truputėlį pumpurus formuojančias ežiuolės Pink Poodle veislė. Yra letrių, yra blakėžudžių, yra snapučių, kelerijų, miskantų, astrų. Nu, sąrašas yra tikrai labai ilgas ir tai yra reikalinga tam, kad žydėjimas iš tiesų šitoje zonoje būtų nuo pakankamai ankstyvo
laiko ir baigtųsi, na, praktiškai su blakės žiedais labai labai vėlai rūdenį, apie kokį 10 mėnesio daugiau mažiau pabaigą. Kadangi reikia sutalpinti labai dažnai daug augalų, kad ta zona jinai būtų dekoratyvi ištisus metus, nepagailėkite tikrai vietos. Kuo daugiau vietos jūs paliksite tai zonai, tuo iš tiesų, na, tas vaizdas jisai bus labiau gražus, žydintis ir, aišku, tai bus ilgesnį laiką. Gerai, tai mes dabar matome šitą visą gėlyną iš visai kitos pusės. Aišku, svarbiausia yra iš reprezentacinės pusės, kad matytumėm atvažiuodami į sklypą gražų pasitinkantį vaizdą, o ne dangčius. Bet ir čia matot, visai neblogai užsidengia. Tai dabar aš norėjau čia paklausti tavęs, Lina, dažnai yra siūloma vis dėlto šalia dangčių auginti kažkokį tai augalą, kuris užeitų su laiku, užaugtų ant jo, pavyzdžiui, gulšė į kokį nors kadagį ir tokiu būdu paslėpti. O kodėl tu šito varianto čia nesirinkai? Iš tiesų, su gulšiaisiais kadagiais tai taip ir mus mokė, kad reiktų tai daryti, bet praktika vis dėlto rodo truputėlį kitą tokį momentą. Kadagys jisai su laiku medėja ir kadangi medėja, storėja šakos, jas būna labai sunku laikui bėgant atkelti nuo šulinio, kai jau reikia fiziškai prie jo prieiti. Kadagiai badosi, susidrasko rankodą, žodžiu, nu, tai tampa toks nelabai procesas malonus. Nelabai malonus ir iš tiesų, kitas dar mano pastebėjimas yra toksai, kad jeigu tu pasodini kadagį ir tikiesi, kad jis auks būtent ant to šulinio, tai jisai padaro atvirkščiai ir auga nuo šulinio kur nors toliau. Jo, tai principe tik tai dėl vat, tų praktinių dalykų aš jau labai seniai nesiūlau ir niekam nerekomenduoju ir net pati nesodinu dažniausiai. Vis dėlto tokiom vietom yra smagiau turėti žolinius augalus, kuriuos mes galime fiziškai labai lengvai nulenkti, vat kaip tu padarėjai, ne? Ir jie gražiai grįžta į vietą. Ta visa augalui nėra jokio traumavimo ir tau yra patogu, nu, žodžiu, vat visi laimingi. Jo, tik tiek, kad jisai neuždengia fiziškai, bet tai uždengia nuo žiūrėjimo kampo tavo teisingai. Taip, bet iš kitos pusės, o ko tau reikia? Tau jie reikia, kad tu nematytum. Taip. Nu. Teisingai tau, kaip ir nesvarbu, ar jisai ant viršaus, ar iš šono. Va būtent. Tai jeigu mes tikrai norime maskuoti, mes turime pasirinkti ramesnės spalvas. Tai gali būti žalios spalvos, pilkos, na, žodžiu, visokie labai nekrentantis į akį atspalviai mums tinka, bet jokiais būdais neraudonos palergonijos ir darvazonė ant dangčio, nes nu, tu ateisi į sklypą, pirmas dalykas, ką tu matysi tą raudoną palergonę, šviečiančią iš tolo ir tau mojuojančią. Ir aišku, dangtį kartu. O kadangi jis yra, ta kompozicija yra ant dangčio, tai taip dangtis iš karto irgi pasimato. Tai taip yra daroma. Jeigu norite statyti vazoną, būkit mieli, nu, sodinkit nežydinčias žalias kiliminės kokias nors gėlės. Jos gali būti vazone, viskas tvarkoja, bet tai turėtų būti labai labai neutralu. Man tai labai patinka tas dizaino principas dėmesio nukreipimo. Tai dėl to, man atrodo, labai čia toks geras variantas, kur tu parinkai alūnės, kurios yra priekyje, bet jos yra ryškiai raudonos. Ir tada natūraliai tu nematai tų kitų augalų, kurie kažkur fone susilieja su kažkokiu areva dangčiu, ten nieks ten jo nepamatė, bet užtat visi mato tas ryškius augalus priekyje. Toliau, kad alūnės yra ryškas visą laiką, jos labai gerai atrodo ir matosi labai ilgai. Tai su tais pačiais vazonais, man atrodo, tas pats. Jeigu tą patį vazoną su pelargonėm tu pastatytum 3 metrus iš šono, tai gal visi ir toliau žiūrėtų tą pelargonę, bet dangčiai visai nepamatytų. Taip, taip. Geriausia, sakau, būtų arba maskuoti jau tais neutralios spalvos augalais, arba iš vis net nekoncentruoti žmogaus vaizdo į dangtį, o pabandyti jį nukreipti visiškai priešingą kryptim. Tada bus geras efektas ir nereikės stebėtis, na tai kodėl mano raudonas palergonės neuždengia tą dangčią. Iš tikrųjų, dar daugiau dizaino visokių triukų ir gudrybių galim išmokti mūsų organizuojamas apželdinimo kursuose Monosodo dizainas, kuriuose Lina ir dėsto. Ir ten dalyviai mažose grupelėse susirenka, atsineša savo sklypo brėžinius
ir susiplanuoja, susikuria savo sklypo dizainą, pasidaro tokį eskizą, kartu ir su Linos pagalba, bet iš esmės taip yra išdėstama ta visa metodika, kad ir patys tie dalyviai po, sakyčiau, gana trumpo, bet intensyvaus 8 valandų kurso gali pasidaryti savo sklypo eskizą, kurį galėtų taip pat po kurso įgyvendinti. Tai jums būtų įdomu sužinoti daugiau ir pasidaryti savo tokių individualių sprendimų, tai pasižiūrėkit šio video prašymą, sudėsiu nuorodą ir kada vyksta artimiausi kursai, jie vyksta visoje Lietuvoje. Na dabar ačiū Lina, kad papasakai, nu tokį labai siaurą, bet tai dažnai tokį aktualų klausimą, kaip jį spręsti. Jeigu patiko šitos video, spauskit like ir prenumeruokit mūsų YouTube kanalą, kur mes bent kartą per savaitę stengiamės pasidalinti įvairiausios patarimais kiemui, sodui, daržui, gėlynui ir viskam, kas yra susijęs augalais. Tai ačiū ir iki. Iki.